Amsterdamas tai miestas ant kanalų, tarp dviračių, gėlių, narkotikų, besiplaikstančių vėliavų su vaivorykštės spalvom. Čia daug besiglebėščiuojančių jaunuolių vienas su kitais, merginos bučiuojasi vienas su kita, vaikinai vaikšto susikabinę rankomis, sėdi vieni kitiems ant kelio. Na, mums, šiauriečiams, tikrai tai nelabai įprasta ir gal šiek tiek atrodo keistokai, tačiau čia niekas nekreipia dėmesio. Visi gyvena savo gyvenimą. Tiesa, kanalai labai įdomus ir jie tarsi gatvės yra netgi tarp kanalų padaryti ženklai, tokie kaip kai gatvėse būna. Įdomus ir įspūdingas miestas. Tiesa, šis miestas vien apie jį kaip prisiminus, kai žvelgi tuos vaizdus, vėl plaukia ne tik vaizdai, bet ir tokie kvapai, apie kuriuos tiesiog nelabai norisi ir prisiminti. Toks tarsi salstelėjas, sudegęs tarsi aliejaus kvapas, toks tikrai labai šlikštus ir toks vimdantis labai. Tik paskui mums gidė pasakė, kad būtent tai yra narkotikų kvapas. O jis prisismelkęs tiesiog visame mieste, visame centre, kur vaikščiojame. Toks labai pykinantis tvaikas, toksai tikrai nelabai malonus ir norės nekartą tikrai apsivemti nuo tą kvapą. Bet šiaip miestas labai spūdingas vien jau to, kad tie šokoladiniai tokie namai, iš kurių paskui pamatėsite už stiklinių tų langų mergaites, plikšės, kaip sakant. Miestas tikrai vertas dėmesio, kad čia kažkada pabūtum, nes turbūt tokia atmosfera, kur niekur kitur turbūt nesutiksi. Tiesa, galima pasakyti dar apie dviračius šiek tiek daugiau, nes dviratininkai čia turi ypatingas teisės ir net kartais jų takai daug platesni nei pačių pėsčiųjų. Jei tave dviratis pertrenktų ir tu būtumi dviratininko take, tai tu ne tiek nukentėtumi ir fiziškai, bet dar ir nubaudotų tave vien dėl to, galbūt gautum didelės baudas vien tam, kad buvai tiesiog dviratininkų kelyje. Ir čia dviratininkai labai mylimi yra. Dviračių minios pristatytas labai labai daug dviračių. Tikrai išties jų labai labai daug.
prie kanalų prisišliejusių tokių mažų namelių. Taip pat galima sutinkti ir čia gyvena žmonės. Kiti netgi pasidarė tokius kaip vazonėlius, ten su tokiom terasom, kaip visas jų gyvenamasis toks rojus, kaip tikras namas su visais priklausančiais jai statinys. Aplankėme senamestį ir pasibaigus ekskursijai po senamestį, žinoma, visi labai labai skubėjome į raudonų žibintų kvartalą. O čia pirkome ir citriną, ir apelsiną, ir mandarinų sėklų, tačiau ne kokia sodininkė lietuviška. Ir dėja, neužaugo nei citrinų, nei apelsinų, nei mandarinų medis. Na ir ką jau paliekant tą žavą įdomų į Amsterdamą, truputėlį papasakosi žinoma apie raudonųjų žibintų kvartalą. Taigi, mūsų vaikinam yra akis, ir ausis, ir nosis, ir šikna labai spindėjo, galima pasakyti, judėjo ir spindėjo. Labai jau norėjusi tikrai pamatyti jiems tą žibintų raudonųjų kvartalą. Na, neslėpsiu, bobiškas smalsumas ir mane ten labai vedė. Tikrai labai norėjau irgi pamatyti, kas ten per dalykas, kaip ten viskas atrodo. Buvome apie 1 valandą dienos, tai reiškia, kad visos tos raudonosios plaštakės tuo metu megojo. Jų darbymetis jau buvo pasibaigęs, tarsi buvo kaip ir tylu. Daugiausia, kaip sakau, skveruose žmonės sėdėjo rūkė žolę. Kiti važinėjasi dviračiais, sumaišties tokios kaip didelės nebuvo. Buvo, suradome keletą mergaičių, kurios buvo už tų didelių labai vitrininių stiklų. Na, mergaitės tuo metu galbūt, nežinau, buvo įvairios, buvo ir tokių nestandartinių gabaritų. Buvo ir žilistelėjų, ir galbūt čia tokia egzotika, galbūt jos tik dieną einamos tokios yra, gal naktį tokių ir net nebūna. Na, buvo ir lėknesnių, jos su trisikėliais, kitos be
viršutinės dalies. Ir buvo toks bairis su mano vyru. Jis labai norėjo nufotografuoti, aišku, tas pukštytės. Ir vieną, kai tik fotografavo, ir ji pradėjo jam labai belsti į langą. Aišku, mano Mariukas labai apsidžiaugė, pradėjo krykšti ir sako, jį mane kviečiasi, jį mane kviečiasi. O ji taip labai tiesiog agresyviai daužė į tą langą. Ir paskui šiaip taip, kai aš jį nutempiu nuo tos vitrinas, pradėjom visiems pasakyti ir vyras pradėjo girtis. Visiems, oi, mane jinai kvietėsi, kvietėsi. Ogi dar pasakė, jinai tau daužė į langą, kad tu jos nefotografuotum, nes tik paskui jau vėliau einant toliau pamatėme, kad daug yra ženklų rodančių, kad fotografuoti griežtai draudžiama. Dar kai jau vėliau buvome kitą kartą Amsterdame, tai kitai gidei, kai papasakome šį nuotykį, ji pasakė, kad dar džiugtės, kad su išmatu kibiru jūsų nepipylė, nes čia galima matyti visokių vaizdų ir niekam čia nepasiskūsim. Gali iš tavęs padaryti ir dešrą ir niekam nebus įdomu ir niekam nepasiskūsim, niekas tavęs nepagalės. Tai va, taip kad tokie įspūdžiai iš to garsioje Žibintų raudonojo kvartalą. Ir aišku, jau kaip pastebėjote, mes esame Kelte. Mum jau Europa kaip ir Amsterdamas liko už nugaros. Vakar buvome dar jame. Dar buvome Europoje, o šiandien jau ryte. Po nakties plaukimo Kelte matosi jau ir didžiosios Britanijos krantai. Mes jau čia.